Sveiki žmonės, antrą kartą, pratęsime mūsų skybloką. Na ką, matome, ten pradėjo spawnintis monstrai. Na, tai reikės turbūt truput pakapoti jo. Na kągi, einame. Reik čia truput dabar atsargiai, nes užpuls paskui, kai krisiu, nors palaukit. Gal dėl viso pikto tik pasimkim kardą, nes paskui nukritę ir bus labanaktis. Na. Va, neblogai, labai gerai, kad yra va tų, kaip tas yra, vorų, nes gausime siūlų ir galėsime pasidaryti lovą vilnos. Tik vieną. Na, bet vis geriau. Na, atein čia. Atein. Reik nusivilioti, kad jis nenukristų nuo apačios. Paskui nieko negausim. Bus veltui kirtimas. Na. Va. Iš šonkaus. Matote, aš esu su teksturpečiu. Na va. Aš jį įkelsiu, aišku, į descriptioną irgi, bet turbūt visi jūs jį žinote, nes gan jis populiarus lyg ir, nes daug kas jį turi ir naudoja, kaip ir šį mapą. Nors šitas man dalykas nepatinka, šitas bakurs. Dai, beičiai. O su skeletonais truput biš problem, nes kai jis šauna, dažniausiai mes kažkaip pašokstame ir galime nukristi. Na va, galėtumėt iš tikrųjų turbūt greičiau augti, bet jaučiu reikia šitą kaip nors gaiduką nukalti, nes jis mums šią maišys. Velnis. Nukrito kaulas. Blogai. Nes su kaulu būtumėm pasidarę kaulinių miltų ir būtumėm meilius auginę. Bet dabar neišėjo. Nors aš čia praeitą seriją truputį sufeilinau, tai dabar reikėtų iš tikrųjų daug akmens. Dėl kelių priežasčių nukeliauti ten, pasididinti monstrų spawną, aikštelę ir pasididinti savo plotelį. Nu, bet turbūt aš šitą vietą pagreitinsiu, kad jums nenusibosiu. Tiesiog žiūrėt, kaip aš čia kaliu akmenį. Pagreitinu. Red hot devil looking for some drama's gonna take a hold of me. He wants trouble in the late night hours, 'cause without my heart is weak. You whisper in that bed talk, get me at that sweet spot. We gon' do the knock. Now you got me in a headlock. Come on, make the bed rock. This won't be a long shot. We gon' burn holes in the layers of our clothes. Get me naked, I am yours for the taking. Baby, go in, pull my hair and just skins what I'm wearing. Let's sin, do you dare it? It's about to go down. Na va, užteks skaldys akmenį, bet aš net nenoriu atsigręžti šitą pusę. O čia gal kokie 6 zombiai ar net 7. Ir man gali būti šiokia bei tokia problemėlė. Bet labai gerai, kad kyla saulė ir jie dabar gali mirti. Jie mirs, sudegs. Arba tiesiog nušokt
ir viskas, bet ne, nešoksiu. Gerai, reikia man čia ramiai pastovėti geriau ir... Ai, bet žiūrėk, turbūt nukrito pusė. Sumažėjo. Man tie kryperiai visai nepatinka. Man svarbiausiai visi kiti išskyrus kryperiai. Na, ten čia. Šūdas. Velnis. Na, nieko tokio. Reikia pasiimti kelis akmenis. Kad tik nenukrist tas kaulas, jeigu išmesta. Iškrito. Strėlė. Tarsi mums jos reikėtų. Ai, ne, žiūrėkit, ir kaulas. Labai gerai. Tai čia. Va. Labai gerai. Dabar reikia kaulą pasimti ir suauginsi medį. Šaunu. Super. Dabar galėsime užsiauginti medį. Gauname 3, kas čia yra, kaulų miltai ir matote, medis. Labai šaunu. Gerai, dabar reikėtų mums susidėti kai ką. Reikėtų nusikirsti šitą medį. Bet truputį gal iš papradžių pasididinkime aplinką, kad nenukristų seplingai. Na va, pasididysim čia truputėlį. Dar vieną šitą ir pradžiai užteks medžiui. Na va. Nurinkime lapus. Nors gal pirmą medį kirskime. Reikės pasidaryti kirvį. Nes čia mums gan ilgai užtrunka, kur mes čia nukertame šį medį. Bet nieko. Reikia pirmą turėti iš ko gamintis. Gerai, dabar seklingų. Va, kriskit. O, 3 seplingai iš vieno medžio. Labai gerai. Maladėts, kaip sakom. Gerai. Nors gal šitą skylę reikėtų žengti. Paskui įkrisim netyčia. Nu va, 3 seplingai. Neblogai. Pasidarysime. Taip, reikėtų krosnį ir taip pasidaryti. Užmiršau apie krosnį iš viso. Nors čia nieko nebuvo įkristi. Gerai, dabar turbūt reikėtų mums mėginti nuvykti ten. Gal dabar vis dėlto pasiekim šitus bei tokius daiktus, kurių mums net neprireiks. Dėl viso pikto, nes čia reikia labai atsargiai. Ir taip, ką aš užmiršau. Mums reikia pasiimti vandenį. Nes aš kai ką esu sugalvojęs su vandeniu padaryti. Nes, pavyzdžiui, mes prie to smėlio padėsime bloką, viskas mums nukris į apačią, išskyrus čestas ir viskas. Nei smėlio, nei kaktusų neturėsime. Na tai mums reikės pasidaryti, kaip čia pasakys, tokį kaip apačioj tokį plotelį, kad viskas nukris ant to blokelio. Ir ten galės spawnintis monstrai tiesiog. Bet jeigu mums užteks cobblestone, kur čia man yra visai netoli. Čia nors nežinau, kaip čia man reikės padaryti iš tikrųjų. Labai reikia atsargiai dabar, reikia mums kaip nors padaryti po juo. Čia papilam vandenį. O tvelnis! Na ką, sugrįžau, atsiprašau, kad nenufilmavau, kai pasėmiau
tipo smėlį ir kaktusą, nes jie nukrito netyčia per mano feilą. Tai vat, neaptekome smėlio ir kaktuso. Na va, gavome 10 Ui, šitą neturėjau pamatyti. Na, skryne, 10 obsidian, melionų sėklą ir 1 arbūzą. Na va, vienas. Dabar reikia mums čia padaryti, spėju tą monstrų spawnerį. Nu kur jie galėtų spawnėtis? Na ką, pradidinsim aš čia jiem spawn vietą. Mes irgi galėtume ateiti ir jų pakalt. Gerai. Atsiprašau, kad yra tų mainytėm, bet aš iš jo tikrai nieko nesinaudosiu, tikrai nečytinsiu, nes vienam mape kitame žaidžiau kažkaip netyčia įkritau į lavą, turėjau daug deimantų radęs, tai susinervuojęs aš jau tų mainytėm, kad susigrąžinčiau tiesiog. Nu, čia iš tikrųjų net nieko net nenaudosiu ir panašiai. Netyčia aš jau paspaudžiau tą O raidę. Na gerai. Einame iškalti tą nesąmonę čia kažkokią. Na va. Palaukit truputėlį. Reik biškį nusimažinti options. Va. Na, tikiuosi užteks vėliau, mes čia apdailinsim, panašiai. Tiktais mums reikia labai akmens dabar. Bet turbūt jau baigsiu šitą epizodą. Ir laukite kito epizodo. Viso gero. Oi, rimtai, kągi aš užmiršau pasakyti. Neužmirškit prenumeruoti. Svarbiausias dalykas - prenumeracija. Aišku, jei norite laikai patiko, komentuokit ir panašiai. Viso gero.